72% rinkėjų atėjo balsuoti, tai pusė Lietuvos. Kaip vertina tokį rinkėjų aktyvumą ir ko galima tikėtis rezultatuose? Tai pozityviai nuteikia tai, kad auga rinkėjų aktyvumas. Didelis ir pasirinkimas buvo. Turime tikrai nemažai partijų, sąrašų, kurie buvo net ir jungiami. Tai matyt, užkabino tam tikrų rinkėjų grupių ir kelti klausimai, aptarinėtos problemos ir rado motyvacijos ateiti, rado prasmės. Tai matyt, toks ir yra demokratijos tikslas, kad kuo daugiau žmonių išreikštų ir pasinaudotų šią teisę. Kaip galvojat, kaip konservatoriam pasisekė šituose rinkimuose? Manau, kad labai greitai jau pradės eiti pirmieji duomenys, tai matysime iš be bejonės pirmiausia vienmandačio apygardų, tai šitas vaizdas pirmiausia pradės ryškėti, o jau po vidurnakčio tikimės turėti ir tą tikslesnį vaizdą. Tai nuotaikos susirinkusių žmonių tiek po kampanijos, tiek iš pabendravimų su žmonėmis per šiuos kelis mėnesius, tai tikrai nėra tokios, kokias bandoma nupiešti oponentų akimis ir lūpomis. Suprantame, kad tiesioginiai kontaktai su žmonėmis turi tą tikrą santykį ir mums tai suteikia pagrindo manyti, kad na, ši dauguma, kuri darė labai svarbius darbus, kuri išgyveno labai sudėtingų laikotarpį, kuriems teko daug krizių, atrodo, kad žmonės tą supranta ir vertina. Bet kaip bus iš tikrųjų, kaip tai atsispindės rinkimų biuleteniuose, tai na, turim dar kantrybės palaukti keletą valandų. Dar yra kalbama, kad koja kojon keliausite su socialdemokratais, kad labai panašus apylygis rezultatas gali būti tarp šių dviejų partijų, ar ne? Kaip įsivaizduot, ar bus įmanoma kartu konstruoti valdančiąją daugumą, o galbūt jūs būsit stipri opozicija arba jie bus stipri opozicija? Manyčiau, kad labai ankstyvas dar klausimas. Rinkimai, ko gero, šiuo vakaru tikrai dar nepasibaigs ir turėsime tokį vaizdą, kada na, pusė Seimo dar bus labai neaišku, koks jisai bus. Tai tik tais atskleis antrieji turai. Tai matyt, tai ir bus tuo metu, po dviejų savaičių panašioje aplinkoje ar kažkurioje tai kitoje. Tikrai galėsim tada jau bandyti atsakyti į šiuos klausimus, kad foto finišas gali įvykti, tai taip pat priklauso vienam iš mūsų kolegų, kurie dar prieš keletą metų kalbėjo, kaip gali klostytis šie rinkimai, tai tikrai situacija yra labai neaiški, kaip ir patys laikai yra tikrai neapibrėžti, neramus ir mūsų tikslas buvo suteikti tam tikrą garantiją žmonėms, kurie ieško stabilumo. Tikimės, kad tie žmonės ir rinkosi stabilumą, kuriems yra svarbu turėti patikimą garantiją. Tai neatsitiktiniai žodžiai mūsų kampanijoje. Manom, kad ta darbotvarkė, kam bus aktuali, tai matyt, tikėkime, kad jie bus ir išreiškia tokią valią rinkimuose. Ačiū.